Netrukus jūsų laukia įdomus pokalbis apie tai, kaip suderinti visuomenės poreikį inovacijoms ir jų realų pritaikymą kasdienybėje. Taip pat sužinosite, kur žinių semėsi ateities idėjų generatoriai ir kokių įgūdžių jau dabar mokama naujoji karta. Vilnius Tech kūrybiškumo ir inovacijų centras yra vieta, kur buriasi kūrėjai iš įvairių sričių, tiek studentai, tiek įmonių atstovai, tiek moksleiviai, tiek mūsų pačio universiteto bendruomenė. Ir mūsų centro tikslas, kaip universiteto padalinio tikslas, yra ugdyti naują kūrėjų kartą, kurie įgyvendintų čia savo idėjas. Mūsų fabrikas apjungia skirtingas sritis, pradedant 3D modeliavimu, spausdinimu, elektronika, robotika, produkto dizainu, medžio, metalo apdirbimu, greitojo prototipavimo įranga ir taip pat skaitmeninio turinio kūrimu, tai yra fotografija, video turinys, virtuali realybė ir taip pat garso įrašo studija, kuri prisideda prie galutinio rezultato. Linkmenų fabriko vadovė veda mus į čia įsikūrusias dirbtuves, kur, kaip pati sako, tobulinami ne tik konkrečios srities įgūdžiai, bet ir tarpdisciplininis bendradarbiavimas. Kai tam tikram projektui įgyvendinti, į vieną komandą turi susiburti skirtingų profesijų atstovai – dizaineriai, inžinieriai, programuotojai ar skaitmeninio turinio kūrėjai. Dabar kuriami prototipai nebėra tik tai fiziniai. Viskas apsijungia ir kiekvienas prototipas dar savyje turi skaitmeninę dalį, virtualią papildytą realybę, kuri leidžia labiau įsitraukti ir išbandyti tą prototipą ne tik fiziškai, bet ir nuotoliniu būdu. Pasak Linos, Vilnius Tech kūrybiškumo ir inovacijų centro linkmenų fabrikas erdvėje gimsta įspūdingi projektai, kurių rezultatai tenkina šiandieninius rinkos poreikius, o jų kūrėjai tampa ateities inovacijų iniciatoriais. Mes siekiam, kad kiekviena inovacija nebūtų tik galutinis rezultatas, tai yra mokymosi procesas, tai yra kūrybinis procesas. Tai nebūtinai inovacija rezultate būna tokia, kokia jinai pirmiausia atrodo, kad bus. Dažniausiai mūsų projektai turi tam tikrą paslėptą mintį, tai nėra tik tai masinės gamybos produktas, kur galėtum įsigyti bet kur kitur. Bendradarbiaujam su tiek su savivaldybe, tiek su verslu, tiek su mokslininkais ir kuriam prototipus, kurie turėtų pridėtinę vertę. Vienas didžiausių ir naujausių mūsų projektų yra meninė instaliacija, kurią sudaro du objektai. Vienas jų stovi prie Vilniaus miesto geležinkelio stoties, kitas yra pastatytas Liublino mieste. Ir tie portalai tarpusavyje yra sujungti tuo, kad transliuoja vienas kito vaizdą. Žmonės gali prie portalo Vilniuje pamojuoti Liubline esantiems žmonėm ir taip komunikuoti per nuotolį kūno kalba, o ne žodžiais ir netiesiogiai. Kitas projektas, kurį labai neseniai pabaigėme, buvo virtualios realybės žiūronai. Tai projektas gimęs bendradarbiaujant su įmone ir įsijungiant mokslui. Tai yra žiūronai, kurie leidžia stebėti objektą, žymius objektus nuo kalno, pavyzdžiui. Juose yra integruotas skaitmeninis turinys. Taigi, žiūrint į žiūronus, mes ne tik matome vaizdą, kurį standartiškai būtų galima matyti plika akimi, bet gauname skaitmeninį turinį apie kiekvieno objekto istoriją, papildomą informaciją, video medžiagą. Lina sako, kad linkmenų fabriko kūrėjų komanda sėkmingai bendradarbiauja ne tik su muziejais ar verslo atstovais, bet ir su sostinės švietimo įstaigomis, kur ypatingas dėmesys skiriamas jaunosios kartos įgūdžių formavimui ir pažinčiai su inovacijomis. Bendradarbiaudami su Vilniaus miesto savivaldybe jau 35 mokyklose įkūrėme FabLab dirbtuves, tai yra skaitmeninio prototipavimo dirbtuves, kur moksleiviai gali pamokų metu tiek popamokinėje veikloje patys kurti inovacijas, kurti produktus ir turėti fizinį rezultatą. Ne tik stebėti iš šalies, bet patys išbandyti ir bandydami, klysdami, mokyti.